Sveiki, gyvi. Ateikia trupučiuką, biškį paskraidžiau su dronu. Nestovo vanduo. Konkrečiai nesimato. Kasiosim. Žiūrėsim, ką čia ruo. Ridikai. Mūsas ridikas. Pažiūrėsim, kas čia atrodo. Na, čia tame laukia, aišku, bus naudos, aišku, yra. Matosi, gyvūnėliai apgriaužė jų. Ir kviečių pabirų čianais. Bet taip sukrytė. O, tarkim. Nežinau, čia labai suprantu, kas čia yra, kodėl taip. Greitai. Sugriaužė. Čia matosi. Čia bus pupos. Ir pravažiuoju. Buvo. Čia yra nuolydis biškino. Gyvena. Kas? Žemelė. Skiekai pavandžiai. Bet. Skaityk. Vos ne pirštas lystų. Tuos einam pasižiūrėti. O, visi čia. Žaliuojančių. Nu, aš visai nieko prieš. Ja. Prieš. Netgi, kaip ukrainiečiai rekomenduodu. Nebe. Tu labai norėsi, kad liktų gyvų šaknų. Šimčianais. Saugyti nelabai, aiškiai. Sokiu. Yra toksis loksniukas. Nu, norint, kad būtų grai. Bet aišku, reikia šiek tiek, kad ir. Sėkmės jums visiems. Reikia tikėtis, karo nebus pas mus. Iki sekančio susimatymo. Ate. Šalta. Vėsta. Saulė leidžias. Bet jau. Bet dar aukštai, jau 6 valandas, tai va, gerai, tiek.